Дорогі друзі, вітаю! Рада бути з вами зараз, хоч і онлайн, в улюбленій Литві. Литовці одразу стали поряд із українцями з першого дня повномасштабного російського нападу. Кожна зустріч із вами – це більше, ніж зустріч з друзями. Це майже родинне відчуття єдності. І я рада продовжити співпрацю з моєю колегою, та навіть більше, можу сказати, подругою Діаною Наосідене. Дякую їй, що вона завжди поруч з Україною та особисто зі мною. За місяці російського вторгнення ми провели вже стільки спільних ініціатив, що не перелічити. Від прийому і облаштування наших вимушених переселенців до створення унікального українського центру у Вільнюсі, щоб наші люди почувалися як удома. І сьогоднішня наша презентація, вона має теж саме покликання, щоб українці, які зараз у Литві, мали змогу дізнаватися про цю країну рідною українською мовою. Сьогодні ми спільно з пані Діаною запускаємо аудіогід українською мовою в Національному музеї «Палац Великих князів Литовських». Це буде вже 52-й аудіогід у нашому проєкті, який реалізується спільно з Міністерством закордонних справ України та посольствами на місцях. Україномовні аудіогіди у провідних пам'ятках світу – це проєкт, який набув нового, вже не просто туристичного змісту після нападу агресора. Він став ознакою того, що Україна і цивілізований світ мають спільну мову – мову мистецтва і культури. В той час, коли Росія говорить мовою руйнування, ми говоримо мовою цивілізації і збереження найдорожчого. Тож, в часи, коли нашу культуру і мову атакують, так само, як і країну, наша мова, навпаки, має звучати. Для наших вимушених переселенців, доки вони не можуть повернутися додому, для них це буде слово батьківщини. І для наших литовських друзів, братів і сестер, українська нехай прозвучить як мова мужності та незламності. Символ того, що наші спільні з Литвою цінності – свобода, дружба, любов до близьких, культура – звучали і звучатимуть на повний голос. Отже, ще раз дякую Литві, нашій спорідненій душі, яка завжди поруч. І запрошую до екскурсії. Mėlėjai, sveikinu Jūs visus ir kartu su Jumis džiaugiuosi, kad Valdovų rūmų, kaip ir daugelio kitų garsiausių pasaulio muziejų lankytojus, nuo šiol lydės ukrainiečių kalba. Prieš 2 metus mano mielos kolegės, bičiulės ir bendramintės Olenos Zelenskos inicijuotas ir drauge su Ukrainos užsienio reikalų ministerija bei Ukrainos ambasada Lietuvoje pradėtas kilnus projektas įdiegti audio gidus ukrainiečių kalba valdovų rūmuose dar vienu rakursu įjungia Lietuvą į pasaulio muziejų kultūrą. Nuo šiol ukrainiečiai savo gimtają kalbą galės pažinti ne tik Romos koliziejuje, Paryžiaus Versalyje, Šionbruno rūmuose Vienoje, Londono Towerėje, Šarlotenburgo rūmuose Berlyne ir daugelyje kitų žymių muziejų pristatomus eksponatus, tačiau ir Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rezidencijoje Vilniuje eksponuojamus vertingus archeologinius radinius bei unikalias istorijos, kultūros ir meno vertybės. Pabrėžtina tai, kad pažindami valdovų rūmų ekspozicijas, ukrainiečiai ne tik keliaus laiku, susipažins su gilia, ilgamžia ir turtinga Lietuvos istorija. Svarbu tai, kad šioje pažinimo kelionėje jie galės atpažinti ir savosios šalies, Ukrainos istorijos bei kultūros ženklus. Istorinės asmenybės, istoriniai faktai. Bei reiškiniai liudija, kaip glaudžiai persipinusi mūsų šalių ir tautų praeitis. Kiek daug bendrų istorinės tapatybės gyjų ir europinių vertybių sieja Lietuvos bei Ukrainos žmonės. Nebejoju, kad muziejaus lankytojai ne tik praturtės naujomis žiniomis. Klausydamiesi pasakojimo gimtąją kalbą, jie turės dar vieną galimybę suprasti, kodėl lietuviai ir ukrainiečiai tokie artimi. Mūsų tautų istorinėje genetikoje vakarų civilizacijos užkoduotas vertybinio ir bendražmogiško artumo jausmas išlaikė brutalios Rusijos agresijos Ukrainoje išbandymą. Kitaip nei užpolikas planavo ir tikėjosi, šis artumo jausmas tapo dar kilnesnis, dar tvirtesnis, dar tvaresnis, todėl nepalaužiamas.
Taikos metu pradėtas, o šiandien pristatomas projektas karo akivaizdoje įgauna dar vieną prasmę. Galimybė klausytis gimtosios kalbos žmonėms, kurie buvo priversti palikti savo tėvynę, kurie jaukio artumo užuovėje, kurioje emocinė gydančia jėga skleidžiasi kultūros receptas. Agresoriaus užmojus sunaikinti ukrainiečių kultūrinį identitetą tam paniekiniu, nes ukrainiečių dvasia yra nepalaužiama, o kalba nesunaikinama. Šios dienos ceremonijoje pristatomas pirmas projekto etapas. Vienoje iš valdovų rūmų ekspozicijų startuosiantis audio gidas. Šioje muziejaus dalyje lankytojams atskleidžiamos trys temos – istorinė ginkluotė, senoji muzika ir praeityje šiose erdvėse gyvenusių žmonių kasdiena. Šie trys teminiai segmentai mums simboliškai primena, kad istoriniais laikais karyba, kultūra ir žmogaus gyvenimas – skleidėsi greta. Mes turime siekti, kad dabartyje neliktų vietos karui, o ateityje mus gaubtų žmogaus ir kultūros harmonija. Dėkoju gerbiamai mielai Olenai, ambasadoriui, Ukrainos ambasado žmonėm, valdovų rūmų bendruomeniai ir visiems šį projektą kūrusiems. Linkiu sėkmingai ir toliau jį plėtoti. Nebejoju, kad jau greitai ukrainiečių kalba skambės ne tik kitose Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rūmų ekspozicijose, tačiau ir kituose Lietuvos muziejuose, suartindama istoriją su dabartimi, susiedama žmonės ir stiprindama mūsų šalių bendrystę. Linkiu gražios ceremonijos ir gerų emocijų keliaujant laiku.